Dar daugiau užsirėti, dar daugiau užsirėti, man nebėra paso, aš duodu čia pasą, iš čia pasas. Gerai? Darom. Nesvarbu, kurią pusę eisi, tu turi reaguoti, į kur pasą duoti. Stop. Žiūrėk, tavo užduotis yra išlaikyti jį. Mes nedarėm pratimo tokio, kur tu turi pagauti ir išlaikyti ant nugaros. Tu pagauni jį, du kamuolius. Jis eina čia. Tu gaudai, nepaleidi nei akimirkai. Visą laiką kontakte, visą laiką spaudimėsi. Nepaleidi jo ir neleidi jam išeiti. Dar sykį. Pasiruošk. Gerai, geras pasas, dar sykį. Gerai, čia yra mažas fragmentas iš panaudojimo didelio. Galima taip daryti, jūs pareinat ant greito, nuo centro, dviese, out, bėgti čia, stop po krepšiu. Tu grįžti į gynybą iš čia, ateik čia. Čia atsėt Petravičius. Važiuom. Nu, gaudyt kamulį reikėtų geriau. Dabar taip, žiūrėkit. Paprastas dalykas. Jeigu aš ateinu čia, ant greito, iš kur dengėsi? Oba, pasas. Arba pasas ten. Gerai. Aš visą laiką, jeigu dirbu su dideliais, arba bet kokį polimą darau, aš visą laiką rūpinusi gynybą. Nes jeigu mes darom ne prieš gynybą, tada nesigauno vaizdo pilno. Pilno vaizdo nesigauno. Gerai, gynybai pratimas toks būtų. Stop po krepšiu. Tik čia. Ne tu. Tu. Dėvai. Tu. Stop ten. Stop čia. Stuk čia, gynybai, jūs gynybai. Polimui, tik čia. Stuk čia. Vieni juodi, kiti balti. Pratimas dabar gynybai. Šičia centras, jisai pola. Jo. Šitam pratėme 3 sekundžių taisyklės nėra. Nėra 3 sekundžių taisyklės. Dabar jūs perdavinėt kamulį, pradžioje iš vidurio negalima įvesti kamulį čia. Tik tai iš kraštų galima įvesti. Judėjimą žinom. Jo. Čia buvo, kalbat gynyboj, kalbat visi, jo, kalbat. Važiuoju čia ir taip toliau. Judam. Stop. Po krepšiu stoju. Toks pratimas. Po krepšiu. Lygiai po krepšiu. Gerai. Važiuojam. Stop. Kaip čia? Kur tu pabėgai? Tu dengės. Užmiršai. Čia kamuolys, viskas tvarkoja. Iš čia perdavimo į vidurį nėra. Čia kamuolys, čia pasas, čia. Ne. Kada mažumoje dengiamės, nuo dviejų žmonių vienas nueina padėti, kitas pasiima du žmonės. Ir eina į pirmą perdavimą. Tu esi į pirmą perdavimą. Tu padedi. Gerai, po krepšiu stovėk. Bo. Žem toliau. Stop. Žiūrėk. Tu įmi du. Neini į kamuolį. Tu įmi du čia. Dar sykį. Žiūrėkit, jeigu pasiekamolis, jūs abudu einat ant jo, lipat ant jo. Čia kamolis paėjo į vidurį, abudu,
ant jo, tu eini pirmą perdavimą. Gerai. Skipping, skipping, skip pass, skip. Kalbėkit, stop. Kalbėkit. Tada nereikės dviem pulti ant vieno. Kalbėkit gynybai. O, žiūrėk, kad jis gauna kamulį dviese. Ir rėkit. Dar sėkiai. Dviese. Stop, stop. Čia kamulis. Čia kamulis. Dviese čia. Jūs dviese, dviese, kadangi tu čia stovėjai, dviese ant kamuolio. Gerai, dabar galima iš čia duoti į vidurį. Iš visur galima duoti į vidurį. Dabar pats įstokit iš čia pradėkit. Į pirmą pasą ne. Iš pirmą pasą ne. Važiuojam. Stop, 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 stop. Kada kamuolys čia, kada kamuolys šiuo atveju, jūs nenueinat niekur. Jo nereikia dengti. Jūsų mažuma yra. Tu čia atsistoji. Čia atsistoji. Čia užtenka vietos tau klausautui. Arti. Taip. Dviesa! Dviesa čia! Kalbėt! Kalbėt dviesa! Kalbėt! Judam! Neblogai. Tai tokia gynyba būtų pagalbinė gynyba, neturint centro su juo. Dabar pasistatom centrą. Pasistatom centrą. Baltas, pasidaryk. Ne, ateik čia, ateik. Ateik, baltas. Tu neblogai. Viskas tas pats. Viskas tas pats. Viskas tas pats. Gali duoti centrui, kada norit, iš kur norit, galit žaisti. Dabar tik tai toks dalykas yra. Jeigu tu gauni kamuolį, du kamuolį. Gauni kamuolį, gaunant kamuolį, neusok. Geras žaidėjas, geras didelis, gaudydamas kamuolį, įjungia periferinį matymą. Ir mato viską, kas vyksta aplink jį. Nebuvo pasabonio trečios akės, buvo periferinis matymas. Jis automatiškai įjungdavo periferinį matymą maksimalų, gaudydamas kamuolį. Dėl to jis matė žaidėjų judėjimą, dar nepalėtis kamuolio. Įjungia periferinį matymą. Gerai, dabar žiūrit. Gauni kamuolį čia. Ką darai, tu ateini, ne? Ateini, kas dengia mane? Du driblingai atgal. Pasas, žiūrėk. Kada aš gaunu kamuolį ir nuo tavęs nueina žmogus į kampą. Dėl ko į kampą? Padidinti atstumą gynybai. Didesnis atstumas tarp perdavimų. Kamuolys laksto perdavimų greitai, bet gynėjas taip nespėja. Tik išnaudoti tą momentą. Gerai, dar sėkiai. Važiuom. Kalbam. Stop. Hei. Tu šitaip giniesi? Žinai, ką tu darėjai, tu čia plaukiai. Tu turi apeiti. Apeiti. Važiuojam. Stop. Ne. Du kamuolį. Aš matau, kad pas manęs yra du žmonės. Ateini du žmonės. Eini į kampą. Alo, tu treniruotėjai? Rankas nuleis. Žiūrėk, kai treneris kalba, gerai? Kada kamuolys čia ateina, tai vis gynėjas nuėjo iki kampą. Gausi pasą. Gerai? Jūs dviesi ant manęs, aš duodu pasą į kampą. Arba čia duodu pasą. Gynybos skaitimas. Atpažink ir nubausk. Vadinasi. Recognize and punish. Važiuom. Stop. Žiūrėk. Va, kamuolį. Tu netreniruotė esi, tu kažkoks kitoks esi, man nežinau. Man nepatiktų. Žiūrėkit, jeigu tokia situacija yra,
Jeigu tokia situacija yra, denkis, tu nebijok prisilės prie jo. Žiūrėkit, pirmas dalykas. Baudos aikštelė, vienas ir tas turi gaudyti žmogų. Kuris pirmas sugalvoja ir kuris pirmas pagauna žmogų, tas turi geresnę situaciją. Jeigu jis taip stovi, eik į jį, visada takok į jį ir užsiim gerą poziciją ir netidok jos. Gerai? Ir jeigu tu gauni tokią poziciją, va šičia, tu gauni tokią poziciją ir nepaduodi paso čia, tada geras ir piktas treneris, žinai, ką padarysiu tam? Mes turėjom laiko, buvo Lester Lions, buvo Kemzūra, bet kuris, va šitokį padėtinį nepadavęs kamulį, leidau ant suolų iš karto. Žiom. Stop. Bakam. Žinok, kas negerai dabar yra? Kas negerai yra? Negerai yra tai, kad jie daro labai greitai, stengiasi labai greitai daryti, manydami, kad kuo greičiau daro, to geriau kažkam tai yra. Pirmiausia, pažinkit ir įvertinkit. Aš nieko neturėsiu prieš, jeigu jūs pirmiausia priversit gerbti save, savo metimą gerbti. Pirmiausia, pažiūrėkite į krepšį ir pažiūrėkite į didelį. Gerai? Pažiūrėkite į didelį. Dėk iš priekį. Gerai, pasas čia. Važiuom. Lopes. Pauzę padarykit, įvertinkit ir paduokit pasą, neskubėkit. Gerai, važiuom. Stop. Tu turi žimtą prie... Gerai, aš čia pabūsiu. Gerai, važiuom. Šeis. Stop. Visada gynybai sukelsit pavojų tada, kada jeigu gaunat iš vienos pusės, duokit į kitą pusę, nes yra gynybai labai sunku persiorientuoti. Jeigu jūs į vieną pusę žaidžiat, nuo vidurio į kraštą, į tą patį kraštą, labai palengvina darbo gynybai. Gavai iš ten pasą. Dėkis iš priekio. Pasas čia. Čia pasas. Pasas. Stop. Neduok rankas. Driblingas atgal. Išlošk erdvės ir paduok pasą tada. Ką daryti čia, bet ką aš nesu? Atmes čia kamulį. Skaiti gynybą. Tas, kuris čia įvedė kamulį, to kamulį. Gerai, aš įvedžiau kamulį. Žiūrėkit, ką aš darau, žiūrėkit. Čia pasas, skip pasas. Kiek laiko liko dar? Pusę valandos? Ar norit per centro judesius? Per centro judesius, kad pereičiau. Gerai. Principe, šitokia idėja yra. Sylą naudoti, tas įsireiškimas vadinasi sylintis. Tie žaidėjai yra nepripratę dar pirmą kartą. Aš turiu keletą vaikų iš Šilutės, kurie tikrai gerai parodytų, kaip šitas darosi pratimas. Jie daro pirmą kartą, tai man sunkiau yra. Bet idėja man svarbiausia, kad jūs supratot, ką aš turėjau omeny. Marius, supratot? Jo? Viskas gerai? Aloizas? Gerai, set, visai. Ką? Jo, taip visai, gerai. Gerai. Ateik mano demo. Nu mano demo pradėkime. Ne, tu ne. Tu vėliau būsi. Gerai? Pirmas judesys yra tokia Mike and serija. Neustok, pastraukit gynėjai, nereikia dabar. Yra Mike and serija tokia. Mike and serija labai tinka ketvirtiem numeriam, kurie turi metimuką. Lengvi yra ir gerai apeina žmonės. Mike and serija atrodo šitaip. Užsiimu padėti teisingoje vietoje. Nedenk manęs. Duodu kamulį, atsidengiu, pasižiūriu į krepšį. Galiu mesti. Denk manęs čia. Šitaip aš išlošiu distancijos jau. Aš jau rodo, kad mesiu. Gerai, aš ir galiu mesti. Ir metu, ir mes. Pirmas judesys, metimas. Pava.
stop, ką darai po metimo? Žiūrėkit, yra momentas toksai. Nežinau, ar jis patiks jums ar ne. Aš visuose pratimuose stengiuosi, kad žaidėjai eitų ant lentos. Na, ir aš tiesiog žinau, kad tai yra viena iš silpnybių Lietuvos krepšinio. Šitą dalyką reikia dėti iš mažens. Metimui dirbat, po metimo, žaidėjas turi lipti ant lentos. Ir dar sėk. Eini ant lentos, nusimė kamuolį. Gerai, sekantis didelis. Ok. Eiti ant lentos. Labai lėtai tu čia darai viską. Neblogai, lipam. Gerai, sekantis. Duodu kamulį, gaunu kamulį, kilst. Judėk ant manęs. Opa, užbaigiu. Supratai? Didesniais žingsniais. Išmetimas pečiu į krepšį. Sekantis, ruoškis. Siauros kojas metimo metu. Išmetė į kamulį, tokiam kojam. Siaurai. Visą laiką platus. Atsimink, baudos aikštelė, karo zonai. Stop, nusileidžiam. Nusileidžiam ant tokių kojų. Kodėl nusileisti ant tokių kojų reikia? Dažnai žaidėjai išmeta ir tokie palieka. Nusileisti ant abiejų kojų, kad traumas negautumėt ir kad būtumėt pasiruošę sekančiam judesiui. Žinom. Stop. Viskas tas pats. Up and under. Hop. Up and under. Būk platus, alkūnės. Stop. Pirmiausia, užbaik judesi. Neskubėk, Maikė, up and under daryti. Dabar parodai čia, kad kilsi. Dabar persikeli. Oba, išmeti. Nereikia du kartus persitikti koją. Vieną kartą koją persitikti. Ne du. Dar sėkai. Metimo metu tavo ranka kita ką darė? Buvo tokia. Sekantis. Neblogai. Sekantis. Grįžiau. Labai lėtai. Tu turi po krepšiu atsidurti. Dėmesio, po krepšiu atsidurti turi. Vienas driblingas po krepšiu. Ne čia, kur tu buvai. Po krepšiu. Gerai, dabar padarysi man. Gauni kamuolį. Oba. Vienas, du. Opa, ir užbaigi. Jo, vienas feikas atgal. Viskas tas pats. Iš toli labai darot. Žiūrėkit. Niekas nedengia jūsų. Iš pokrepšio meskite. Iš pokrepšio. Gerai. Jūs turite siekti išmesti iš pokrepšio visada. Gerai. Dar sėk. Labai trumpas judesys turi būti. Labai trumpas judesys ir užbaigiu. Pečiu į krepšį. Sekantis. Oi, koks driblikas aukštas. Stop. Kaip užbaigė? Žiūrėk, tu jau mano limitą baigėjai. Jau tu šitaip mėtai man visą vakarą šitaip išmėti. Vietoj to, kad aš tavo aiškinu šį čia. Stok ir pastovėk. Jūs dviese darot. Nu, neukliužo. Nenatūralus judesys. Sekantis. Dar sėkai. Gerai. Toliau. Darai, gauni kamuolį. Vienas, du, trys. Neblogai visai. Po metimo nusileisk, sulenktų kojų. Žiūrėk. Įmesk iš pokrepšio.
Jūs be gynybos darot. Turit įmest. Dar sakyt. Gerai. Toliau. Gaunu kamulį. Opa. Pam. Opa. Užbaigiu. Vienu iš tos pusės. Stok greitai. Toj pusėj, tas pats. Su kairia ranka varaisi, su dešinė rodai. Jo. Su dešinė. Čepa. Opa. Ir užbaigiu. Neblogai, pabaik, sekantis. Stop. Žiūrėk. Kiek tu metų? 17 metų. Žiūrėk, žmogau, aš atsiduriu čia po krepšiu, žiūrėk. Po krepšiu aš atsiduriu. Aš bijau pasakyti, kiek man metų. Sukuosi, aš po krepšiu esu. Tu išėmė tai krepšiu. Išmesk vėl taip pat. Ne taip, bet šitaip išmesk. Visą laiką išlaikykite kampą. Kas be būtų. Dar sėkia. Į krepšį stumk. Kada rodai, rodik į krepšį, stumk į krepšį. Čia yra Hakimo judesys, jį Matejūnas yra paėmęs. Iš Hakimo. Gerai. Stop! Kur tavo rankos? Dar sėkia, gražiai. Kur tavo rankos? Taip. Gerai. Ok. Dabar spin move. Gaunu kamulį. Žiūrėkit. Aba. Ok. Nereikia šoliukų nereikia. Vienas judesys, pažiūrėk, du kamulį. Vieną paprastą judesį darot. Sukatės, driblingas, kairė, dešinė. Viskas. Dešinė, kairė. Stop. Ką tu darai blogai? Tu išmetėj šitaip. O kaip aš išmečiau? Neatsimeni? Žiūrėk, kaip aš išmetu. Matai? Vėl tą patį petį aš kišu varžovui į veidą. Tą patį petį. Vėl strakalioji, sekantis. Okay. Tu kamulį. Toj pusėj. Tas pats spin, tik su judesiu į... Denk mane. Tas pats spin... Tu leidai mane vidurį? Tas pats spin, tik su kairia ranka. Žiūrėkit, pastrauk. Dešinė, per kairę ranką dabar. Išmet, padaryk. Ne. Tu sukiesi lyg kaip spinė tas pats. Dar sėkiu rodau, žiūrėk. Vienas, du, opa. Sorry. Stop. Dar sėkiai. Taip, eini. Jo. Dar sėkiai. Gerai, per dešinį. Sukis, sukant kairės rankos perink driblingą. Dešinė, kairė. Jo, tik tai tau judesys nesigauna natūraliai. Tu turi griūti ir užbaigti. Dar. Žiūrėk, esmė yra tame, kad tu varaisi į vidurį. Nebijok toli nuo krepšio nuėti. Nebijok, denk mane, du kamulį. Denk mane. Nebijok čia eit. Opa, čia užbaigė. Ne, nekelk dešinės kojos.
Kaip ir viskas. Kaip ir viskas. Žiūrėkit, aš net nebejoju, kad jūs žinot šitos dalykus. Net nebejoju, bet yra vienas niuansas. Vienas niuansas yra, žinojimas yra gerai, bet dar geriau yra mokėjimas perteikti žaidėjams. Ir kad išgauti, priversti žaidėjus daryti taip, kaip jūs norite, čia jau yra kitas etapas. Susikaupkite su tuo, nes aš net nebejoju, kad jūs visus tos dalykus žinot. Ir šiaip, nebijokit nežinot. Bijokit viską žinoti. Rinkitės, ginčykitės. Kartais, jeigu reikia, ir susimuškit, bet... Vardan Lietuvos krepšinio. Ačiū išdėmesi. Ne vieną dėjimą centras, ne vieną komandą. Tai ką jie pavėjo? Žiūrėkit. Įmonę galėjo įdėti. Kur aistra pasiūrė? Aš dėjimą. Kur... Aistra matau. Tai palaukit. Jūs norite, kad aš per vieną treniruočią perduočiau aistrą? Čia man reikia mažiausiai trijų treniruočių. Jau kažkas turėjo perduočių. Jie dar nesuprato, su jais dirbo. Jie nesuprato, kur papuolė. Viskas gerai. Paplojim jiems.